Jūs gyventojas miršta nuo širdies lygų. Pradedama labdaros akcija, kurios metu raginama šelpti vaikų namuose augančius mažylius. Šiauliečių bendrovė dėl 1,5 milijono vertės konkurso, kaip įtariama, klastojo dokumentus. Labas vakaras. Eteryje trečiadienio naujienų apžvalga. Lietuvos širdies asociacija skelbia infarkto prevencijos savaitę. Visuomenė informuojama, kaip gelbėtis nuo šio laikmečio rykštės – miokardo infarkto. Nors Lietuvos ligoninėse netrūksta aparatūros šiai lygai gydyti, nuo infarkto miršta maždaug kas šeštas vyresnio amžiaus žmogus. Širdies lygų gydytojai sako, kad daugelio nepavyksta išgelbėti, mat pagalbos jie atvyksta per vėlai. Visą šią savaitę Lietuva, o ir pasaulis kalba apie miokardo infarktą. Svarbu pateikti informaciją, kaip atpažinti šios ligos grėsmę, kokių imtis veiksmų. Šiaulių ligoninės gydytoja kardiologė Aušra Dambrauskaitė sako, kad nuo mirties žmogų galima išgelbėti per pirmąją valandą. Vėliau medikų kova su giltine gali būti pralaimėta. Žiūrint, kada jūs atvyksit, kaip sugebėsit, jeigu vertinsit savo būklę ir laiku atvyksit, per pirmas valandas, per pirmą valandą, tai būtų auksinė valanda. Per dvi valandas, vėlgi auksinė valanda, mes galim taikyti dar medikamentinį gydymą, galim leisti vaistus, kurie tirpdo krešulį ir atstatyti kraujotaką. Tada tiesiog reikia kažkokį požymį savyje atspėti. Taip, reikia 3/4 žmonių susirgusių miokardo infarktų simptomai būna tipiški. Tie požymiai, nusiskundimai, tai yra tipiškas skausmas už krūtinkaulio. Lietuvoje kasmet dėl infarkto hospitalizuojama daugiau nei 7 tūkstančiai žmonių. Kasdien šalyje miokardo infarktas ištinka daugiau kaip 20 žmonių. 4-5 iš jų miršta. Miokardo infarktas tai vystosi tada, kada užsikemša viena iš širdies kraujagyslių, kuri maitina širdies raumenį. Užsikišus kraujagyslį 100% nėra jau pratekėjimo pro tą kraujagyslę. Miokardo lastelės pradeda žūti jau po 20 minučių. Po 40 minučių, po 45 minučių jau yra apmirusių 40% tų miokardo lastelių. Tos zonos, kuri buvo visą laiką aprūpinama krauju, nutruko kraujotaka ir jos gyvybingos lieka tik tam tikrą laiko tarpą. Medikai sako, kad infarktą daugelis žmonių tiesiog prisišaukia. Koreguojami, kas būtų, tai nutukimas, mažas fizinis aktyvumas, tai būtų vėlgi rūkimas, tai būtų cukrinis diabetas, angliavandenio apykaitos sutrikimas, nekoreguojamas aukštas spaudimas, visa tai yra koreguojama. Tai tam, kad sumažinta rizika, tu turi visą tai koreguoti. Miokardo infarktas tai pakitimas, kuomet krešulys užkemša širdį maitinančias kraujagyslės. Tuomet dalis širdies nebegauna mitybos, širdies raumens funkcija tampa nepakankama. Štai taip, kraujagyslės išplėtus, intervencinės operacijos metu žmogui grąžinamas visavertis gyvenimas. Šiaulių ligoninė turi visą tam reikalingą įrangą, vaistų, dirba kvalifikuoti medikai. Lapkričio 25 dieną, 14 valandą, Šiaulių ligoninės konferencijų salėje visuomenį rengiama paskaita apie miokardo infarktą. Silva Šimkevičienė, Paulius Lebedis, Šiaulių televizijos žinios. Šiauliuose jungiasi dvi daugiabučius namus administruojančios bendrovės. Nauja įstaiga tapusi viena didžiausių tokio tipo bendrovių mieste, jau gavo ir naują vardą – Saulės valda. Tikimasi, kad jungtinė įstaiga pasiūlys gyventojams daugiau paslaugų, rems naujas iniciatyvas. Dvi iki šiol daugiabučius namus administravusios bendrovės Atidumas ir Ūkvedys jungiasi į vieną įstaigą. Naujoji bendrovė Šiaulių mieste nuo šiol prižiūrės apie 200 daugiabučių namų. Jungtinės įstaigos vadovas patikino, kad neatleis nei vieno darbuotojo. Priešingai svarstoma galimybė įdarbinti daugiau administratorių vadybininkų. Numatoma, kad paslaugų gyventojams gausės, jos bus prieinamesnės, žadama aktyviau imtis ir visuomeninių iniciatyvų įgyvendinimo. Gyventojams bus aiškiau susiprasti, nes dažnai atėjo į mūsų įmonę, kad lyderiais ieško tai vienos, tai kitos įmonės. Dabar bus viena ir visiems bus aišku, ką jie veikia ir kur jie randasi. Prieinamesnės taps renovacijos, tokia, nepasakyčiau, kad tai yra paslauga, bet mums bus paprasčiau ją teikti, ta prasme, gyventojams, tai renovacija ir vykdyti visas iniciatyvas, kurias inicijuoja pastatų administratorių asociacija, tai kaip ir minėjau, tai reiškia, būtų mūsų kiemas, būtų maisto bankas,
ir būtų policijos remėjai. Nacionalinės pastatų administratorių asociacijos vadovo teigimu, gana daug daugiabučių namų savininkų būrėsi į bendrijas, tačiau administratorių teikiamų paslaugų poreikis dėl to nesumažėjo. Šiauliuose, kaip niekur kitur Lietuvoje, ypatingai daug žmonių gyvena bendrijose ir žmonės yra labai iniciatyvus ir besirūpinantis savo aplinka, savo namais, savo gerbūviu. Ir tikrai nemažai bendrijų kreipiasi į administratorius, kad jiems padėtų rūpintis jų namais. Naujos jungtinės bendrovės pristatyme dalyvavęs Šiaulių miesto meras patikino, kad prieš keletą metų priimtas sprendimas namų administravimo paslaugas perduoti privačioms įstaigoms buvo teisingas. Gyventojams teikiamos paslaugos dabar esą pigesnės nei kitose miestuose. Kai yra valstybinės ar savivaldybės įstaigos, joms yra nustatomi įkainiai ir jos, sakykime, ar jos dirba ekonomiškai ar ne, tai na, čia pavyzdžiui rodo, kad privatus verslas vis tiek yra labiau, na, sakykime, yra patrauklesnis, ekonomiškesnis ir tai yra konkurencija. Šiaulių meras taip pat vadovavo komisijai atrinkusiai pavadinimą jungtiniai bendrovei. Konkurso metu gyventojai pasiūlė apie 70 vardų ir 14 logotipų. Geriausių pripažintas pavadinimas Saulės valda, o naujos įmonės ženklui pasirinktas Saulės berniuko atvaizdas. Geriausio logotipo ir pavadinimo autoriams perduoti specialūs apdovanojimai. Vitalis Lebedis, Paulius Lebedis, Šiaulių televizijos žinios. Ateinantį šeštadienį Šiauliuose prasideda labdaros akcija skirta Šiaulių miesto savivaldybės sutrikusio vystymosi kūdikių namams remti. Ją jau antrus metus prieš kalėdas rengia Šiaulių universiteto gimnazija ir netradicinio folkloro grupė Kitava. Organizatoriai sako, kad šiemet akcijai gerumas, ne deficitas, mestos kur kas didesnės pajėgos. Artėjant vienai gražiausių metų švenčių, šiauliečiai kviečiami pasidalinti gerumu su tais, kam to labiausiai reikia. Jau antrus metus prieš kalėdas rengiama akcija Gerumas ne deficitas, skirta paremti sutrikusio vystymosi kūdikių namų vaikams. Jos metu bus renkamos reikalingiausios higienos priemonės kūdikiams. Kaip ir pernai, akcijos organizatoriai Šiaulių universiteto gimnazija ir netradicinio folkloro grupė Kitava. Šios gražios idėjos iniciatoriai pasakoja, kad šiais metais akcija gerokai išaugo. Pernai labdara rinkta vos vieną dieną, o šiemet jai skirta visa savaitė. Gerumo dienos tęsis nuo lapkričio 27 dienos iki gruodžio 4. Šiauliečiams ruošiami net 4 žinomų miesto grupių bei atlikėjų, vaikų meno kolektyvų ir muzikuojančių mokinių bei studentų koncertai. Jų metu ir bus renkama labdara. Kaip pasakoja viena akcijos organizatorių, šiemet tikimasi sulaukti ypač didelės gyventojų pagalbos, nes ir pačių iniciatorių komandoje 100 žmonių. Yra kalbėta su visom pagrindinėm ir gimnazijom, su pradinėm, su muzikos mokyklom. Šiai minutei tikrai žinau apie 15 mokyklų, kurios yra prisijungusios ir koncertuose dalyvau su savo programa. Kitos galbūt programa nedalyvauja, nes yra pradinės, bet jos daro mokyklose akcijas, kviečia, informuoja ir taip toliau. Tai manau, kad tai... Nežinau, ar tenkiuos nesuklysiu, bet apie 50% mokyklų žino, jungiasi, ateis, bus ar mokyklų organizuos. Pernai akcijos Gerumas ne deficitas metu surinkta higienos prekių už maždaug 10 tūkstančių litų. Šiaulių miesto savivaldybės sutrikusio vystymosi kūdikių namų direktorė sako, jog tokia parama labai pagelbėjo, nes būtent šių reikmenų – sauskelnių, ausų krapštukų, drėgnų servetėlių, vienkartinių nusinaičių, vatos, vaikiško šampūno, kremo, muilo ir panašių reikia labiausiai. Kaip pavyzdį, Raimonda Mažonavičienė pateikė sauskelnes. Kūdikių namuose šiuo metu gyvena 58 mažyliai. Jiems mėnesiui reikėtų daugiau nei 3 tūkstančių sauskelnių, tačiau už valstybės skiriamas lėšas vienam vaikui gaunamos 1 sauskelnės 2 paroms. Kitoms priemonėms skiriamų pinigų taip pat neužtenka. Kiek reikėtų, turbūt net neskaičiuojam, iš tikrųjų naudojamės tuo, ką turim. Ir bandom padaryti geriausia, ką galim iš turimas lėšas. Bet kai paskaičiuoji, kad mėnesiui gaunam vienam vaikui 5,5 lito visom higienos priemonėm, tiek sauskelnėms, tiek šampūnams, muilui ir panašiems dalykams, tai turbūt visiems aišku ir suprantama, kad to yra maža. Praėjusiu metu akcija, nors vyko vieną dieną, tačiau surinkta buvo tikrai nemažai ir surinktų sauskelnių mes užtekom 1,5 mėnesio.
Labdaros akcijos Gerumas ne deficitas metu surinktų higienos priemonių dalis bus skirta ir skurdžiai gyvenančioms daugiavaikėms šeimoms. Norintieji pasidalinti gerumu su kūdikių namų mažyliais, tai galės padaryti prekybos centre Akropolis. Čia bus pastatytos specialios didelės talpos, į kurias bus galima dėti nupirktas priemonės. Pirmasis koncertas šį šeštadienį 12 valandą, baigiamasis renginys gruodžio 4 dieną. Viktorija Grušaitė, Algirdas Dilinskis, Šiaulių televizijos žinios. Tūkstančiai ES moksleivių savo ūkdymo įstaigose dalyvavo vertimo konkurse. Galimybė prisijungti prie daugiakalbystės projekto teko tik vienai iš Šiaulių gimnazijai. Per porą valandų 11-okai turėjo iš užsienio kalbos išversti gana sudėtingus tekstus. Keli tūkstančiai 11 klasių moksleivių iš visos Europos vienu metu dalyvavo vertimo raštu konkurse. 1600 ES mokyklų prisijungė prie daugiakalbystę skatinančio projekto. Lietuvoje vertimo konkurse dalyvavo tik 12 ugdymo įstaigų, viena jų Šiaulių universiteto gimnazija. Per porą valandų moksleiviai turėjo iš pasirinktos oficialios ES kalbos išversti gana sudėtingus tekstus. Mokiniai yra pasirinkę Europos Sąjungos kalbą versti į kitą Europos Sąjungos kalbą. Tai trys iš mūsų mokiniai verčia iš anglų kalbos į lietuvių ir viena mergina iš vokiečių kalbos į lietuvių. Naudojasi tik tais popieriniais žodynais užsienio kalbos. Tikimės, kad pasiseks. Visi moksleivių vertimo darbai siunčiami į Briuselį. Geriausių darbų autoriai paaiškės iki ateinančių metų vasario pradžios. Laureatai, kaip ir ankstesniais metais, turės galimybę vykti į Briuselyje rengiamą apdovanojimų ceremoniją. Tokiame konkurse Šiaulių universiteto gimnazija dalyvauja jau antrus metus. Praėjusių metų rezultatai moksleivių esą nenuvylė, jiems įteikta nemažai paskatinamųjų prizų. Aina Valčiukaitė, Tomas Misgirdas, Šiaulių televizijos žinios. Ketvirtadienį Šiauliuose vyks trečiasis Laimono Noreikos vardo skaitovų konkursas. Šiaulių universiteto menų fakulteto teatro katedros inicijuotas vienintelis toks renginys Lietuvoje, šiemet atviras ne tik teatro krypties studijas pasirinkusiems studentams. Dalyvauti gali literatūros mylėtojai iš bet kokios aukštosios mokyklos. Jau trečią kartą Šiauliai suburs visos šalies studentus, kuriems artimas teatras ir literatūra. Ketvirtadienį mūsų mieste mokomajame teatre vyks Lietuvos aukštųjų mokyklų Laimono Noreikos vardo skaitovų konkursas. Daugiau kaip pusšimtis dalyvių galės pasirodyti dviejose kategorijose – individualių pasirodymų bei meninių kompozicijų. Studentai turės galimybę pasirinkti jų širdžiai mieliausią žanrą – poeziją, prozą ar humoristinę poeziją. Iš jų bus renkami pirmo trečio laipsnio laureatai, diplomantai ir prizininkai. Absoliučiai geriausių galės tapti tik tas dalyvis, kuris pasirodys visuose trijuose žanruose. Svarbiausias šių metų konkurso išskirtinumas tas, kad lygiomis teisėmis dalyvaus bet kokių specialybių studentai. Pirmasis buvo tik teatro studijų krypties studentams, po to mes darėme dvi kategorijas, kad teatro atskirai, ne teatro studentai vėl atskirai, o šiemet darome į vieną puodą, sudėdame visus studentus norinčius dalyvauti, nes pastebėjome, kad tie, kurie studijuoja teatro studijas ar būsimieji aktoriai, režisieriai, jie truputėlį yra pastumiami studentų. Bet yra studentų, kurie nori dalyvauti, jie ateina, atsineša tą tradiciją iš mokyklos ir jie neturi tos, kur pasireikšti. Kaip ir praėjusiais metais, aktyviausi skaitovų konkurso dalyviai Šiaulių universiteto menų fakulteto studentai. Estrados meno specialybės ketvirtakursis Danielius Budrys sako konkurse dalyvausiantis jau antrą kartą. Studentas sako, kad tai ir noras išmėginti savo jėgas, ir azartas, ir galimybė mokytis bei tobulėti. Įdomu ir renginys, ir pamatyti kitus, ir sužinoti, ką iš kitų miestų, kiti universitetai kaip pasiruošė, ir galima sakyti, ir palyginti. Kaip nors ir išmokti ko nors visgi, nes kiekvienais metais, žiūrint šitą renginį, tikrai pamatai tokių dalykų, ko nesimatęs, atrodo ir atvažiuoja iš kitų universitetų pirmi kursai,
tai atrodo, kad jau ketvirtam kurse jie ir jie jau vos nebaigiantysis. Laimono Noreikos vardo skaitovų konkurso dalyvius vertins solidi komisija. Poetas, kritikas Valdas Gedgaudas, aktoriai Virginija Kochanskytė ir Aurimas Žvinys, Šiaulių universiteto studijų prorektorius Juozas Pabrėža ir pati konkurso organizatorė, Šiaulių universiteto menų fakulteto teatro katedros vedėja docentė Marija Žibudienė. Konkursas prasidės rytoj 11 valandą. Viktorija Grušaitė, Algirdas Dilinskis, Šiaulių televizijos žinios. Šiauliuose nuo rydieno šurmuliuos tarptautinė verslo ir pasiekimų paroda. Šiemet su parodos dalyviais šiauliečiai ir miesto svečiai galės susipažinti ne tik Šiaulių arenoje, bet ir miesto centre. Apie tai rubrikoje Verslas. Beveik 200 verslo įmonių nuo ketvirtadienio pristatys savo veiklą specialioje parodoje Šiaulių arenoje. Joje bus demonstruojami Lietuvos ir užsienio šalių verslo pasiekimai. Pirmą kartą nuo 1995, kai buvo pradėtos rengti verslo ir pasiekimų parodos, šiauliečiai ir miesto svečiai tiesioginę jos transliaciją galės stebėti net miesto centre. Pirmą kartą organizuojame techninį sprendimą, kuris leis tiesiogiai perduoti vaizdą iš Šiaulių arenos į miesto centrą. Tai 3 dienas šioje vietoje šiauliečiai galės artimiau susipažinti su verslo pasiekimais. Šią transliaciją norime pademonstruoti šiauliečiams itin didelės galimybės šviesolaidinio interneto perduodant kokybišką vaizdą. Va čia Vilniaus gatvėje stovėsiančio Teobuso komanda šiauliečiams turės daug pasiūlymų, pramogų bei siurprizų. 3 dienas nuo ketvirtadienio iki šeštadienio šiauliečiai galės ne tik tiesiogiai stebėti verslo ir pasiekimų parodą miesto centre. Gyventojams taip pat bus demonstruojamos naujosios kartos tinklo šviesolaidinio interneto galimybės. Lauks specialūs pasiūlymai. Aina Valčiukaitė, Tomas Misgirdas, Šiaulių televizijos žinios. Tiek pagrindinių naujienų šį vakarą. Prie ekranų jūs lauksime ir rytoj tuo pačiu metu. Kiekvienas einame savo keliu. Svarbiausia kelyje būti matomu. Net asilas žino, ko tam reikia. Prisisekite atšvaitą, būkite matomi. Specialiųjų tyrimų tarnyba Šiauliuose pradėjo ikiteisminį tyrimą dėl dokumentų klastojimo. Vienos Šiaulių bendrovės darbuotojas įtariamas suklastojas melioracijos statinių statybos vadovo atestatą ir pateikęs į bendrovės vadovei, ir ji patvirtino šio dokumento kopiją. Pateikusi galimai suklastotą dokumentą, bendrovė įgijo teisę dalyvauti Šiaulių rajono savivaldybės skelbtame konkurse. Nesažininga bendrovė konkursą laimėjo. Laimėto projekto vertė beveik 1,5 milijono litų. Suklastojas kvalifikacijos dokumentą vyriškis sulaikytas 2 paroms. Jo namuose atlikta krata. Šiaulių apygardos teismo baudžiamųjų bylų skyriaus kolegija patenkino prokuroro skundą. 3 šiauliečiai pripažinti kaltais ir nuteisti dėl prostitucijos organizavimo ir pelnimosi iš kitos asmens prostitucijos. Prieš kelis mėnesius šią bylą nagrinėjo Šiaulių miesto apylinkės teismas. Teismas nepripažino, kad erotiniu masažu buvo dangstomos prostitucijos paslaugos. 3 teisėmieji Žilvinas Vinerskis, Neringa Dambrauskytė ir Modesta Perminaitė nuteisti už vertimąsi ūkinę komercinę veiklą. Trijulė Šiauliuose nuomoja 3 butus, juose dirbo 9 merginos. Už valandą su mergina vyrai mokėdavo nuo 100 iki 1,5 litų. Trečdalis sumos atitekdavo merginoms, likusią pasiimdavo organizatoriai. Jei merginos dirbdavo nuogos, klientai mokėdavo papildomai. Teisėjų kolegija išnagrinėjo prokurorų skundą ir pripažino, kad merginos su klientais lytiškai nesantykiavo, tačiau už pinigus tenkino jų lytinę aistrą, juos liesdamos. Už pelnimas iš kitos mens prostitucijos Vinerskis nuteistas 3, Pirminaitė 2 metams nelaisvės, bausmės vykdymą atidedant. Realią laisvės atėmimo bausmė nuteista tik Dambrauskytė, iš grotų praleis 3,5 metų. Moteris šiuo metu jau atlieka bausmę už turto prievartavimą. Už pernai jis susipažino su vienu šiauliečiu ir iš jo išviliojo 50 000 litų.
Vėliau kartu su draugu reikalavo dar tiek pat, o negavę pinigų padegė jo automobilį. Kelmės rajone apiplėšta vienkėmėje gyvenanti 76 metų neįgali moteris. Antradienį anksti rytai pensininkės namus įsiveržė kaukėtas nusikaltėlis. Manoma, kad į vidų vyras pateko iš kėlės duris. Kaukėtas banditas moteris sumušė, reikalavo atiduoti santaupas. Gavęs tik 200 litų plėšikas nuo pensininkės rankos numovė auksinį vestuvinį žiedą ir sprukdamas pagrebė moterišką mėgstinį. Apie nusikaltimą policijai pranešta tik po kelių valandų, kai senolė susisiekė su artimaisiais. Dėl galvos ir veido sumušimų moteris medikus nesikreipė. Kelmės rajono policija dėl įvykio pradėjo ikiteisminį tyrimą. Įtariamasis ieškomas. Šiltas ir ekologiškas, ilgaamžis ir patvarus, nebrangus ir akiai mielas. Medinis namas jūsų sveikatai ir laimiai. Tokį ir dar gražesnį per 2 mėnesius pastatysime jums. Dariaus Beconio įmonės namai, čia prasideda jūsų šeimos istorija. Šiaulių krepšinio komanda patyrė antrą pralaimėjimą Europos taurės turnyro C grupės varžybose. Vakar Ukrainoje Šiauliai rezultatų 74-66 pralaimėjo Kijevo Budivilnik komandai. Šiauliai jau rungtynių pradžioje leido įsismaginti 2 Kijevo legionieriams – Lameinui Vilsonui ir Billy Keisui. Pirmasis per 2 kėlinius surinko 15, antrasis 13 taškų. Po didžiosios pertraukos atsilikdami 20 taškų šiauliečiai nemanė pasiduoti. Sportavo 12-4, bet vėliau šeimininkai legionierių pastangomis didino atotrūkį. Kijevo Budivilnikas iškovojo 2 pergalę C grupėje ir yra jos lyderis. Šiauliai abu kart pralaimėjo ir yra paskutiniai. Lapkričio 30 dieną Šiauliai žais Europos taurės rungtynes su Gran Canaria. Jei užtrukai kur nors ir nori greitai namo sugrįžti, šiandien nevairuoji ar nenori paklyst, pati geriausia išeitis, taksi 1, 4, 5, 3. Sinoptikai jau pranašauja ateinančią žiemą. Šią naktį oro temperatūra nukris kiek žemiau 0 laipsnių. Ketvirtadienį bus debesuota, daugelyje rajonų jau numatomas sniegas. Dieną temperatūra taip pat bus silpnai neigiama. Vėjas vidutinio stiprumo šiaurės vakarų krypčių.